mokėt. Nebuvo dar. Tada gerai, šitas bus tiesas. Iškirpsim iš čia. Paėdės ir jau raumens auginimą, kad čia viskas taip skiltų kuo labiau. Sveiki. Iki varžybų liko 4 savaitės. Dabar yra pats sunkiausias laikotarpis tarp 7 ir 3 savaitės yra pats sunkiausias, kai labiausiai to darbo reikia įdėti, pasispaust, pasiekti formą šiame sporte. Kuo prašiau tu jauties, tuo geresnė forma iš tikrųjų yra. Ir ką šią savaitę stipriai pasispaudžiam. Nu ką, paskutinės savaitės spaudžiam save, nedaug iki varžybų, tai pirmas startas yra rugsėjo 22 Vilniuje. Pasidalinsiu nuorodą pačioje po video, kas nori gali ateit palaikyti. Tada už 2 savaičių važiuoju viskas į užsienį, tai aš turiu Lietuvos dalyvauti, kad galėčiau kvalifikuotis važiuoti į užsienį dalyvauti. Tai bus Italijoje, Milane, pasaulinio lygio varžybos dėl Prokortos. Tai ką, kol kas esu ryškiausiai savo formai, geriausiai savo formai, kur gyvenime esu buvęs, likus 4 savaitėm iki varžybų. Savijauta nemeluos, yra, vis tiek, kai jau riebalų procentas yra žemiau 10%, sakyčiau, sunku pasakyti, kiek pas manęs dabar, gal kokie 4-5, plius minus, bet vis tiek, šiame sporte yra tas toksai. Dirbu, vienodu metu einu miegot, valgau, valgymai, žingsnių kiekis dabar yra padidintas, tai kalorijų visą sukeliu labiau per žingsnius, maistą laikau ganėtinai aukštai stengiuosi. Kas kelias dienas užkrovą padarau, tai pafilmuosiu ir savo visos dienos valgymus, ką aš valgau, užkrovas dieną planuoju ir parodyti jums, kaip tai atrodo, kad jūs suprastumėte esmę, kaip nesulėtinti medžiagų apykaitos. Ir medžiagų apykaita yra nesąmonė ir yra mitas senas, old schoolas, kad medžiagų apykaita lėtėja su metais ir jeigu esi vyresnis, tavo lėta medžiagų apykaita. Visi gali turėti aukštą medžiagų apykaitą, vieni yra apdovanoti su greitesne, bet tu gali ją užkelti, ją gali pagreitinti, negu pas tave yra, nesvarbu koks amžius. Su sportu, su maistu, su raumeninė masė padidinus. Tai išlaikau vis tiek didesnį medžiagų apykaitą, su užkrovom, tada vėl kelios didelės deficito dienos, kur stipriai aš pasispaudžiu per tas dienas, kad būtų visiškai maksimalus riebalų deginimas. Užkrovas man leidžia neprarasti raumens, judant link varžybų. Tai aišku, aš šios varžybom, bet visi principai yra visiems tas pats. Kultūristai, kodėl jūs turite klausyti kultūristų? Taip, daugas galvoja, kad mes čia raumeningai neišmanom. Mes esame iš tų žmonių, kurie yra specai, profai, kas liečia riebalų deginimą, raumens auginimą. Jokie kiti treneriai to neišmano geriau negu patys kultūristai, nes mes ant savo kūno viską darom. Mes imam informaciją, bandom ant savęs ir matom. Tai treneriai, kurie dalyvauja varžybose, kur užsiminė kultūrizmų, pas juos eikit ir klauskit va šitų dalykų, mes patys geriausiai tai žinom ir išmanom, nes ant savęs tai viską bandom. Tai principu, kas liečia raumens auginimą, riebalų deginimą, yra visiems vienodas, tu ruošies varžybom ar ne, tik kurie ruošiasi varžybom yra labiau ekstremas, viskas griežčiau, viskas 100%, gramas į gramą, bet jūs, jeigu norite tiesiog gražiai sveiki atrodyti, to nereikia. 8-7% mėgaujus, su čitnylą pasidaraitus ir klaida, ką žmonės daro. Jie, tarkim, padaro čitnylą, suvalgo vieną picos gabaliuką arba visą pizzą ir tada gaunasi taip, kad aš nusižengiau dietą ir tada visą likusią dieną čytina ir galvoju, čia tragedija. Tai jūs neplanuokite, kad dienomis arba savaitėmis. Jūs planuokite ciklais tą mėnesį. Tai kaip pavyzdys, jeigu aš šiandien suvalgiau tą pizzą, nieko tokio. Tada aš tiesiog pasistumsiu, ryt po ryt, nueisiu, pasportuosiu, aktyviau dieną praleisiu, dviršiais pavažinėsiu, tokia kaip iškrovas dieną, padarysiu 3-4 ir vėliau, tarkim, dabar vėl galėsiu su pizzą suvalgyti už kokių 6 dienų. Koks skirtumas, jeigu šiandien yra trečiadienis, aš sau leidau pavalgyti, savęs nereikia kaltinti. Tada aš tiesiog ateinu šias kelias dienas pavalgysiu, tai mažiau pavalgysiu. Dėl to taip, reikia nieko tokio, jeigu ten koks sausainis ar kažkas sumalgytas. Gali arba žinai, kad jeigu šeštadienį bus vakarienė, gerai, kokie ketvirtadienį, penktadienį aš atidirbu, pasidėlioju truputėlį kalorijas, valgymus, gerai, tada aš ten tą vakarienę suleidžiu ir suvalgau tą skanų sušių, kebabų, picų, kas labiau patinka, ar burgeris su bulvytėmis. Ir viskas, sekančią dieną gerai jauties, pavalgęs, užsikrovęs, gerai išsimiegi, toliau judi ir tai nepakenks. Tai planuotis aš siūlau net ne savaitėm, o ne įrakinti save, kad čia privalau laikytis, nieko kitaip negaliu daryti.
Mėgautis. Gerai yra gimtadienis, yra vestuvės, tas keli gėrimai nepakenks. Bet sekančią dieną vėl grįžtam į darbą, varom, pumpuojam, pušinam, padarom darbus, atrašom laiškus, darbus pasiplanuojam, ką reikia. Nes, gyvenime sėdėti nieko neveikti ir paskui parintis, baimė, ką kiti pagalvos, jeigu aš sieksiu tikslo ir man nepaveiks. Gerai, man atrodo, baimė yra didesnė prieš savo, tarkim, artimus žmonės ir draugus, prieš kurį tu gal bijai susimauti, arba tu manai, kad tau nepaveiks. Manau, baimė, susimovimas yra geriau nieko nedaryti ir po metų laiko vėl sutikti žmogų ir būti toj pačioj situacijai tą patį darbą dirbti arba toj pačioj vietoj būti niekam nei kiek nepasitumėjęs į priekį. Va čia yra didžiausias feilas, o ne feilas prieš tą draugą, kad tu bandai kažką daryti ir tau nepavyko. Tu bent jau bandai ir darai, bet kai tau nepavyko, tu žinosi savo klaidas, žinosi, ko nedaryti ir ką dar gali naujo išbandyti. Va čia esmė, bet aš manau pats mulkis ir susimovimas didžiausias yra prieš tos žmonės, jeigu tau taip rūpi, kitų žmonių nuomonė yra kaip tik nieko nedaryti ir po metų dviejų sėdėti toj pačioj šiknoj vietoj ir nieko nedaryti. Tai aš taip galvoju. Aš taip galvoju, pasiruošimas varžyboms, sezonas, atidirbu po varžybų kitas etapas, į darbus, į verslus, tobulėjimas, knygų skaitimas, viskas. Mes judam visi. Ką, pumpuojam, treniruotės pradžia, prie workoutus biškį juda, šiandien daugiau energijos turiu. Taip, pasibėjau vis tiek, pasibėjau visai kitokia. Gerai, tai šiandien yra labiau tokia kaip push day, tai darau krūtinę, tai pas mane vis tiek tas raumenų grupės, kurios atsilieka, aš jas darau 2 kartus per savaitę. Ir pradedu nuo pirmų pratimų, tų raumenų, kurios atsilieka, nes daugiausiai energijos turiu. Ir aš paskirstau dažniau tas raumenų grupės per savaitę padarau negu vieną kartą stipriai. Nes dažniau padarydamas po nedaug aš greičiau atsistatau, pasiekiu tą negalėjimą, raumuo auga ir už 3 parų aš vėl įdarau. Pastebėjau, didesnis progresas man yra. Tai šiandien yra push day, tai pagrindinė yra krūtinės daugiausiai, biški pečių bus ir biški tricepso. Tai intensyviai sportuojam, visą laiką stengiuosi per valandą viską intensyviai padėti, telefoną numetu šoną, ausinės. Aš dabar video filmuosiu, biški treniruotė kentės, bet stengsiuosi vis tiek dabar susikaupimas yra maks, noriu, kad treniruotė kentėtų, ypač kai dar liko, man dabar pagalvos 4 treniruotės kojų iki varžybų. Tai padarom, darysiu 2 max working setus per pratimą, kai kur vieną, tai tą iki negalėjimo, kiti yra apšilimo serijos. Taip pat Insane Fits naujos maikutės greitų metų bus. Čia ne šitą aišku, bet bus visiškai naujus, norim įspėti. Kaip tik bus proteinas naujos skonio. Ir mes rugsėjo mėnesį bus 6 nauji produktai. Bomba bus, pamatys. Bus carb blockeris, kuris prieš cheat meal išgeri papildą ir padeda išvengti rieblo prieaugimo, kad labiau viskas į raumenį eitų. Tada sąnarių papildas, plaukam odai, ten kolagenai, viskas ten sudėta max. Miegui papildas, tada elektrolitų komplektas. Ir jo, taip pat apačioje bus nuoroda, paspauskit ir rašyt savo e-mailą. Ir aš kiekvieną ketvirtadienį arba penktadienį išsiųsiu 5 dalykus, ką aš per tą savaitę išmokau ir sužinau. Nes aš vis tiek, kai darau kardio valandą, ne valandą, 5 minutės dabar, ryte vakare, kai žingsnius renku per tą visą dieną, klausau viskiausios audio knygas, tai pastengiuosi ir paskaityti, domiuosi tais visais klinikiniais tyrimais, kai matau, kur dalinuos per savo Instagramą, tai pafollowinkit ir prenumeruokit būtinai YouTube kanalą, nes, sakau, statistika rodo 60-70% jūsų, kurie žiūrit, nesat prenumeravę YouTube. Ir matau, kad jūs norite, kad aš kurčiau YouTube video, bet taip pat parodykit tą norą. Komentuokit, paspauskit like ir prenumeruokit. Jo, tai įrašykit nuorodos apačioje, paspauskit, rašykit savo e-mailą, tai aš visiems e-mailą kiekvieną savaitę išsiųsiu, ką aš sužinojau iš knygų, knygomis pasidalinsiu, kurios naudingos. Taip pat tada mokslininko tyrimų, kažką apie raumens auginimą, apie riebų derinimą, kažkas naujo iš čia. Tai tiesiog tokie 5 top bullet pointai, ką aš sužinau, kad su jumis tiesiog pasidalinti. Dalinsiuos, ką aš domiuosi, kas man patinka ir su jumis. Tai tiesiog nemokama tokie kaip patarimai, dalintis informaciją, tai įrašysit e-mailą ir gausite tą naujienlaiškį nuo manęs su patarimu kiekvieną savaitę. Yra, puškin. Gerai, žiūrėjom. Čia biškai mikrofonas, biškai pateisinas. Jo, tai aš stengiuosi, kad būtų tik iš krūtinės viskas, tai mėgstu rankas ne taip laikyti.
nes nelabai natūralus judesys gaunasi, sąnarį laužia, tai aš rankas ištiesiu ir kaip stumdamas rankas ištiesinėsiu, man šiandien dar geriau krūtinę pajausti. Jeigu tokio treniruoklio neturit, tada siūlyčiau kėdę, suoliuką prisistumti prie trosų. Tada merginos, kurios naudoja tuos trosus, kaip pavadinti, už kitą aš galvosiu. Žodžiu, ant kojų, kur užsisega, kikus daryti, ant rankų užsidėkit čia tą trosą, karabiną prisikabinsit ir atsisėsite, bet kabinkit čia aukščiau. Nes kai čia, jeigu rankinas laikysit, tai rankinai laikai labai daug dilbis dirba. Tai dilbis perima daug krūvio nuo krūtinės. Todėl kai čia bus krūvis, čia bus atpalaiduota. Nes krūtinėgi dirba, kada alkūnė važinėja, va, žiūrėkit. Čia tai nedirba, čia bicepsas dirba, taip? Jeigu lankstosi dilbis. Bet jeigu mano šita dalis juda, krūtinė, taip? Tai tik visa esmė yra šita atkarpa. Tai aš ir dėl to ir darau, mėgstu šią treniruoklį, kad mano krūvis nuo čia tik eina. Tai gaunasi visas darbas tik krūtinė. Tai tuos užsikabinat, atsisėsit ir suspausit. Tik krūtinė dirbs, maksimalus krūtiniai krūvis, maksimalus auginimas. Setą padarom iš karto. Pas mane buvo visas mėnesis 4 savais be jokių dropsetų, supersetų nieko. Dabar kitas etapas, nes mane treniruotės yra fazėm sudėliotos, kas 8 savaitės. Viena etapas, hipertrofijos, auginimo. Labai svarbu visą laiką dropsetus daryti, supersetus yra blogai. Mano nuomonė. Taip pat Instagram'e kėliau gerą paustą, siūlau pasiskaityti, kodėl yra naudinga daryti 1 savaitę be sporto arba susimažinti 50%. Ir naujausi klinikiniai tyrimai rodo, raumens auginimas padidėja per 5% daugiau. Nu, tarp 25, 5. Tiesiog mano Insane Lukas Instagram nueit pasiskaityti. Tikrai tenais, manau, naudinga informacija daugam. Eisim stumt. To aš telefoną. Jo, stumim. Aš irgi pafilmuok, čia turėtų ranka gerai atrodė iš šono ir kai nukeldinėsiu. Čia. Būtinai bazinius pratimus laikau, vis darau, būtinai jas daryti. Ypač kaip ir minėjau per video, kad neprasti norint raumens, stengtis metant svorį riebalus, laikyti treniruotės sunkes. Stengtis judinti tos pačius svorius, nors ir kaip yra sunku. Bet jeigu sunku, negerai, tada vyksta progresavimas, taip? Su bet kokiu dalyku gyvenime.
Pilna amplitudė, atsiminkit, ne ego liftinti. Maksimus ištempimas, suspaudimas, tik tada labiausiai raumuo auga. Jeigu tikslas yra jėgos didinimas, tai visai kitaip. Bet raumens hipertrofija, raumens suginimas svarbiausia pilna amplitudė, geriau mažiau svorio, bet taisyklingai jaučiant, išplėšiant raumenį ir suspaudžiant. Skyla, matosi skailas biški. Matosi tam? Nu, kiet. Nebuvo dar. Fanai. Nu, pačiam, bet jaučiuosi toks negyvas, bet tada pamatai rezultatą, kai yra sunku, tada yra verta. Bet tas yra, kad tu po vienos dienos sunkaus darbo, antros sunkaus dienos darbo, po mėnesio, tai žmonės po savaitės laiko kaip pasiduoda. Su draugeliais pasėdė klube, pageria pilną idėją milijoną. Atsena, davai darysim tą verslą, tą darysim, investuosim, uždirbsim. Bet tom ir baigėsi, jo. Užsihypina ir viskas. Arba savaitę paeina, žiūrė, neišėjo. Bet jeigu tu vis varysi, sunku, nesiseka, tas pats su sporto disciplina. Varai. Pasiruošimas iš dabar eina 32 savaitė, kai esu dietos. Jokio čito nieko. Aišku, tunelio galo nesimatė pačio pradžioje, pusiaukelį. Bet variau tą kiekvieną dieną tos minutės didėjimo, kardio, maistas, susilaikymas, bet... Jo, pagadė. Jo, kojos irgi jau... Čia gal nelabai matosi. Kojytės ir jau... Visai gerai. Nu nieko. Nu, rankas žinoma, dar viršų. Gerai, užteks, ką padaryti, pumpuot. Svajoju apie šitą titulą laimėti spalio 5 Italijoje jau nuo 14 metų. Nežinau, kodėl aš taip ilgai užtrukau. Vos 12 metų siekiu šito tikslo svajonės. Bet nesvarbu, anksčiau vėliau pasieksiu. Nežinau, kad aš sieksiu, kol pasieksiu tai. Nesvarbu man. Bet jau per ilgai užtrukau, reikia viskas jau. Jau jaučiu netgi tą skonį, kvapą. Kiekvieną vakarą įsivaizduoju. Ir žinau ir įsivaizduoju, ką reikia padaryti, kad tai pasiekti. O tai yra svarbiausia, neužtenka tik pagalvoti, kad... Wow.
Let's go. Jo, tai pagrindinė aš viską akcentuoju. Krūtinės viršų, jis man labiausiai atsilikinė. Tai tokia chest shelf turėti, kad krūtinė būtų didesnė pilnumo. Tai krūtinė tiek šiandien, tiek vėl darysiu penktadienį. Akcentas dauguma pratimų yra viršų. Bet tai nepamirštų irgi bent apačiai labiau padaryti vieną pratimą. Tai su trosas padarysim į apačią. Tai įvairinimai. Tai aš pamiksuoju arba treniruoklė yra stumčiamin, arba su trosais. Tai viena apšilimo serija bus ir tada 2 darbinės. Tai su trosais stengiuosi padaryti 12 pakartojimų kažkur. Bazinį pratimą, kai dariau hantelius, tai tikslas buvo apie 8. Buvo 2 working setai, failure setai. Tai jau kad 8-7 neišeitų padaryti. Aš gausiu biškį daugiau padaryti dabar. Didesnį svorį noriu imti, kad nerizikuoti dėl traumos, nes jau nedaug savaičių liko. Kūnas sausesnis, sausgyslės yra sausesnis, lengviau traumų galioja, nes dauguma traumų ir gauna. Lieku 3-4 savaitėm iki varžybų, kada tas body fatas žemas, vis tiek gali raumenį įsiplėšti. Tai stengiuosi dabar labai stipriai nesiplėšyti. Jump. Šiaip gerai šiandien jaučiuosi. Keista. Toks laimingas atrodo. Kai pradėjau pasiruošimą 25 savaitės dietos, dar iki dietos vis tiek, vis tiek aš ant dietos. Ir mes esu gynime vis tiek, visi valgymai, viskas paskaičiuoti, viso ko surinkčiau. Bet kita dieta, 25 savaitės iki važiavau prasidėjo ir toks, daug laiko atrodo. Jau pusiaukelį, jau kaip pirmas 10 savaičių smagu, bet dar lieka kaip 15. Kai pradėjo dieta jausis nuovargis, savęs ribojimas. Bet jau dabar, kai liko kelios savaitės, netoks jauduliukas jau. Po Lietuvoje aš dalyvau paskutinį kartą prieš 7 metus, kai buvau dar jaunime. Tai taip smagu buvo čia išlipti tarp jūsų visų, tarp draugų, tarp šeimos, mama ateis su sesė pažiūrėti. Vienas faina labai. Dar lygiagretį aš padarau dasimušimui. Ir va, krūtiniai dar lygiagretės padarysiu, kaip tik tricepsą biškiai aktyvuosim. Viena grandinė 8 kg. Tai visai fainai. Tai su diržu, diržas vis tiek svorio taškas yra čia. Tai su diržu daryti yra geriau tricepsų, nes tada tiesiai kaip styga būni ir iš tricepsų spaudžia. O kai ant kaklo didės, tai svorio taškas čia. Kad tai labiau pasilinksiu, alkūnės į šalis ir daugiau už krūtinės galėsiu daryti. 50 centas.
Buvo toksai filmas A komanda. Taigi žinau, aišku žinau. A komanda, bet buvo geras, visi atsimenu žiūrėjo, žiauriai. Manęs tai nesudomina, aš niekada kažkaip. Šiaip manęs neužkabina. G.I. Jones man patiko, atsimenu. Buvo toksai. Bet labiausiai Cartoon Networkas, Ben 10, Samurajus Jackas, Naruto, Drakonų kovas. Yeah. Už manęs dar nais. Už manęs tricepsai dar turėtų gerai atrodyti. Mano mėgstamiausias pečių pratimas. Sakyčiau, pats geriausias pratimas pečiam, jeigu norite apvalių, gražių, drakonus, rutulių pečių. Nes atsigulęs visų pirma, tai neįmanoma čytint, tai negali užsimetinėti šitų raumenų padėti, guli ir gausis tik iš pečių. Nori pečių šonė delta dirba. O šonė delta vienintelė beveik iš deltų, kurių nedirba darant kitų raumenų grupių. Tai, pavyzdžiui, darant nugarą, dirba galinė, darant krūtinę, dirba priekinė, bet vidurys ne. Dėl to vidurio aš stengiuosi visą laiką. Net 3 kartai per savaitę pas mane gaunasi. Padarau šoną. Tas mažas raumenukas, vos net 2 pirštų dydžio. 2 pirštų. Know what I mean? Žodžiu, tuo, tai gilį atvisato galima dažniau treniruoti. O jeigu tu gali greičiau atsistatyti, dažniau treniruoti, daugiau augimo.
Jo, tai pačioj tą nuorodą, kurią rasite e-mailam, kur aš sakiau, kiekvieną savaitę reguliariai atsiųsiu su e-mailą, ką aš naujo sužinau, ką išmokau, knygos mėgstamiausias, ir iš knygų koks citatus, ar mitybos sporto patarimai, apie ilgamžiškumą, apie papildus kažkokius naujesnius. Taip pat, kurie rašysite e-mailą, aš išsiųsiu šitą treniruotę. Ką aš darau, po kiek kartų darau ir kiek serijų, kiek visko, tai galėsite išbandyti. Ir kai tą paskutinį pakartojimą darot, bet tokios raumenų grupės, bet kokio pratimo, labiausiai tas raumens sudinimas, hipertrofija, kaskatinį raumenį ir yra tas paskutinis 1-2 pakartojimai, kai jau darai nebegali ir tada taip kaip nebegali, labai lėtai leidi, palaikai ir taip švelniai padedi. Tas paskutinis pakartojimas, viskas jau skauda. Tai čia yra pats auksinis geriausias pakartojimas, tas insane. Bet 99% daro tą paskutinį pakartojimą 12 ar 10 ir numeta. Arba taip atsipalaiduoja. Čia lygiai tas pats lyg restorane. Leidai savo tą čitmylą pasidaryti, pagaliau. Lauktas, taip. Ir atneša tau desertą, kokį cheesecake'ą. Arba ledų, taip. Tokį gabaliuką, prabangiam restorane, nusidėjai savo antrąją pusę. Ten paliks kokius 200-300 eurų iš tokio dydžio patiklus, taip. Ir atneša tą lauktą čitmylą, jo. Ir tu ne tai, kad tu tuo pasimėgautum mažais kasneliais ir ragauji, tu iškart paimi, vienu kasniu ir viskas. Pasimėgau, tas pats reikia ir va čia pasimėgau, salėj. Kojom dar įstumi, trauki. Ir taip jau laikai paskutinį tą tokį auksinį pakartojimą, dėl ko tu ir darai visą tą seriją nuo pirmi 4-5 pakartojimai. Ir jau tie paskutiniai keli ir tas užlaikymas labiausiai skatina tą visą tokį raumens auginimą, kad čia viskas taip skiltų kuo labiau. Čia geras tiltas bus. Labai geras šitas bus tiltas. Iškilpsim iš čia, padaisim. Oh. Yeah. Oh.
Jo, tai geriausia, pas jūs nėra klube tokių. Čia po vieną ilgesnę virvę. Tai pasimkite 2 atskiras virvės ir uždėkite čia 2. Ir gausis daug ilgesnė virvė. Tai yra virvė paprasta, standartinė. Tai judesys toks eina trankus, į kojas nepatogu, gaunasi pusę amplitudės. O svarbugi pilna išplėšimas, išplėšimas susprodimas. Tai dėl to aš ir su ilgesnė virvė didesnė amplitudė labiau paviromė, geresnis svarmens suginimas. Paskutinis pratimas. Komentariuose parašykite temas, kokias, ką kitose video pašnekėt, pakalbėt. Planuoju filmuoti savo Insane blynų receptą atnaujintą čempionų, tada visos dienos valgymus. Ir gal jūs, ką norit pamatyti, man būtų lengviau irgi pagalvoti. Gal kažkas temas aptart, atskirą video padaryčiau 10 minučių, 5 pasigilint, pasinerti, informaciją parinkti, jums pasidalinti. Tai ką, prenumeruokit, prašau kanalą, prenumeruokit. Aš duodu savo 100% laiką, investuoju operatoriui, irgi mokėti reikia. Tai man iš YouTube kažkiek peržiūrų irgi susirenka, kurias pinigus panaudoju viso kontento kūrimui. Tai smagu, bet jeigu prisidėtumėt irgi, galėsiu dar daugiau video daryti aukštos kokybės. Viskas. Ignai, ačiū. Ačiū jums.